Uniclub. Lošybos. Lošybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki gyvi, brangų žiūrovai. Pirmadienis, saulėtas, gražus, gal pagaliau ateina vasara ir Bružas ir Pulkauskas toliau dirba jum ir dėl jūsų. Ir prabėgo savaitėlį algį, bet kiek daug visko vyko, ar ne? Šiandien turim įdomių temų, ar ne? Viešoje dalyje, o rėmėjams skirtoje dalyje, žvelgsime į NBA virtuvę, atkrintamosios, NBA naujokų biržą, ir pažiūrėsime, kas vasarą laukia, kas turės pinigų, kas ką gali pasikviesti, kokie laisvi agentai. Manau, kad bus įdomu netgi tiem, kurie nesidomi NBA, kartais gerai turėti tokį šūsnį įdomios informacijos, visada gali likti pokalbėje su tais, kurie geriau žino. Čia kaip buvo pavyzdys geras, Klajumas bandė palaikyti pokalbį su kitais, sako, tai rytas čia Lukauskiui turi perspektyvą, sako, ne, Lukauskiui ten 42 metai. Dar bandė porą pavardžių pašaudyti, nu žodžiu, su kažkokiais keywordais kartais gali pokalbį bandyti išlipti. Bet mes pasistengsim, kad jūs būtumėt, kad geriau būtumėt informuoti negu Klajumas. Jo. Gerai, pradėkim nuo LKL pusfinalio pabaigos. Ten Lietkabelis užbaigė seriją, 3-1, nugalėjo Žalgirį. Mes su kolegom spėjom penktam kelinį, sakiau 3-2, velnės, netspėjau. Algi, kokia tavo prognozija buvo? 3-2, Žalgirio. Aš tikėjaus, kad jie, na vis tiek, aš kažkaip žiūrėjau į tą individualą meistriškumą ir galvojau, kad tuo jie gali išvažiuoti, negalvojau, kad jie taip subirės. Na, bet kita vertus, viskas labai gražiai susidėliojo, viso sezono nesąmonės, viso sezono krūva blogų sprendimų. Ir nefunkcionuojanti komanda, neturinti jokio charakterio, neturinti kūrybos perimetre, neturinti gerai besiginančių žaidėjų perimetre, sugriuvo prieš komandą, kuri žaidė nuostabų krepšinį. Lietkabelis yra pavyzdys, koks krepšinis turi būti žaidžiamas. Tai nėra asmenybės kažkokios, bet tai yra darinys. Jie puikiai dalinasi kamuoliu, puikiai sprendžia problemas kartu, puikiai ginasi. Labai gerai išdirbtas tas stilius, kurį jie žaidžia, ta filosofija, kurioje jie žaidžia. Tai viskas kažkiek dėsninga ir matėm ketvirtajame mače, Žalgiris gerai pradėjo, užsmaugė, kažkiek pasiėmė ant tos tokios, to tokio nusiteikimo, ant tos tokios piktos emocijos, bet vėliau, kai Lietkabelis atsigavo, kai įmetė keletą metimų ir perėmė kažkiek iniciatyvą, Žalgiris subirėjo, tiesiog, nes nėra charakterių, ta komanda yra be charakterių, jeigu tu pasižiūrėsi, kurie žaidėjai gali imtis ant savęs sunkių momentų, kas gali sutelkti komandą, tokių žaidėjų nėra. Lukas Lekavičius yra geras individualiai žaidėjas Žalgirio lygiui, bet jis nėra tas vokalus lyderis, kuris su visų suburs, sukvies ir kažkiek pakels bendrą dvasę. Be jo daugiau nėra lyderių. Ulanovas grįžo po traumos, puikiai sužaidė gerą atkarpą, bet jis visada buvo labiau rolinis žaidėjas, niekada nebuvo tas irgi lyderis, kuris galėtų pats nulemti rungtynes. Tai pamatėm vaizdelį tokį, kad na, subirėjo Žalgiris ir subirėjo taip, kad be jokių variantų realiai ten viskas. Aišku, ketvirtam kelny jie galėjo dar perlaužti rungtynes, bet irgi vėl tie patys dalykai, prasta gynyba. Ant keli nepataikyti metimai ir vėlgi nebuvo to tokio net pojūčio, kad jie galėtų, kad atsirastų kažkas, kas galėtų juos išgelbėti. Tai rezultatas kažkiek, sakau, dėsningas ir aišku čia, ir žinai, mes eisim, kalbėsim toliau kažkiek aspektų, bet man atrodo, kad tai tik pradžia to, kas laukia artimiausiais metais, tai tik pabaigos pradžia tam tikrą prasme. Lietkabelis pradėjo susikaustęs, šiek tiek gal pasimetęs, 6500 žiūrovų, daugeliai tų krepšininkų, kurie buvo Panevėžy, tai buvo nematyta. Apskritai pastarį kartą toks ažiotažas buvo prieš 5 metus, kai Lietkabelis žaidė finale su Žalgiriu arba pusfinalė su Rytu, tuometiniu Lietuvos Ryto berods. Tai buvo visai taip ir Lietkabelis grįžo būtent dėl savo gynybos, kaip ir sakė Nenadas. Man patiko ta ramybė, atrodo 0-8, jau laikas gal kažkiek panikuoti, gal kažkiek tai mautą imti, bet Nenadas išlaukė, Žemaitis atidarė, tada Morelikas tritaškį pridėjo ir, kaip sakant, traukinys nuvažiavo. O Žalgiris atėjo vėl ieškodamas, vėl atėjo Žalgiris šiek tiek kitoks, ištraukė savo paskutinę kortą, jau, kuri buvo, Edgar Ulanova prikėlė ant kojo, pastatė, dar savaitės pradžioj krapikai Žalgirio insideriai kalbėjo, buvo klausimas ir įmanoma, kad Ulanova žais, artimiausiu metu sako ne, jis sportuoja individualiai, su kontaktu nebuvo, taip toliau, tai matome, Žalgiris jau Ulanova ištraukė visiškai jau paskutinį bandymą ir matome, pradėjo rungtynės su dviem trečiais numeriais, tiek Ulanovo, tiek Gifajom, bandydami spręsti problemas gynyboje turbūt ar ne. Ir pradžio buvo viskas neblogai, bet po to pradėjo birėti. Ir trečiam kelinį Lietkabelis vienu metu buvo sustojęs, jau matėme, buvo Žalgiris priartėjęs,
Pauliaus Jankūno ta nesportinė pražanga labai padėjo Lietkabeliui vėl grįžti į vežes. Matėm, ten buvo 3 taškai likę, 4 taškai, Jankūno nesportinė, 2 baudos metimai, tada Lietkabelis dar pridėjo 3 taškį, vėl 10 taškelių 9 ir vėl nuvažiavo. Žalgiris realiai šansų matytiesti mažai turėjo, nors laikėsi per tokį gana kovinį atstumą, matėm. Atstumas kovinis, bet nieko iš to nedavė. Kaip tu, Algi, galvoji, yra Kazys, ieškodamas tų visų situacijų, bandinamas kitų mišyčių ieškoti, ar jisai nežinojo, ko iki galo pasitikėti, ar tiesiog bandė įvairius variantus, kad gal kas nors ištrauks? Aš manau, kad Kazys nepažįsta komandos, jis nežino, su ko jisai dirba. Ta rodo visos tos paieškos, visos serijos metu. Strelnikas tampa šiukšlinių minučių žaidėjų, bet staiga išleidžiamas į starto penketą ir dabar trečiam ketvirtam mače jis yra vienas iš svarbiausių žaidėjų. Bandymai su Kevinau penktoj pozicijoje labai daug kainavo Žalgiriui. Aš manau, kad Lietkabelio pabėgimas buvo labai glaudžiai susijęs su Kazio pabandymu atakuoti Gagičių iš penktos pozicijos. Žalgiriui pavyko prioritėti šiek tiek, ten pavyko pataikyti vieną tritaškį, po to jis prametė kitą tritaškį. Tada, man atrodo, Čanakas prašė minutės pertraukėlės. Ir aš tikėjausi, kad jos metu Kazys pasodins Kevinau, nes jis sužaidė trumpą neblogą atkarpą su jo toj penktoje pozicijai ir išleis vidurio polėje. Bet ne, po minutės pertraukėlės metu Kevinau grįžta į aikštelę. Pirma ataka, Lietkabelis atakuoja su Gagičium Kevinau 2+1. Antra ataka, Lietkabelis atakuoja su Gagičium Kevinau, ištraukia nuo Lipkevičiaus Ulanovo pagalbai. Lipkevičius gauna kamuolį iš Gagičiaus tritaškis. 6 taškų atkarpa, kuri buvo labai svarbi tam antrajame kilnyje. Ir čia jinai buvo pralaimėta grinai Kazio sprendimu. Per nelyg vėlyvą reakciją, atsisakant šitos pakankamai rizikingos idėjos žaisti penktoje pozicijoje su Kevinu. Vėliau rizikos bandymai žaisti su Jankūnu penktoje pozicijoje. Idėja ta, kad jisai polime gali šiek tiek pralaužti geriau žaisdama short roll situacijas. Gynyboj jie keičiasi su Jankūnu, kuris perimetrinė nepastovi prieš Lietkabelio gynėjus. Gedraitis eina iki galo, Kalaidzakis, kiti Lietkabelio gynėjai jaučiasi kaip žuvis vandenyje, žinai, išsikeičia Jankūnas ir jie žaidžia vienas prieš vieną. Kodėl reikėjo gintis Svičiolą šitoje situacijoje, aš niekaip nesupratau. Tas pats Svičiolas buvo naikinamas tiesiog Lietkabelio trečiajame susitikime. Jie pradėjo susitikimą su Svičiolu labai dažnai. Lietkabelis susikūrė daug laisvų tritaškių iš to Svičiolo, eina kamuolys į apačią, tada dvigubina gynyba, Lietkabelis puikiai atmetinėja kamuolį atgal į perimetrą, mes žinom, kaip jie gerai skaito tas pagalbas, dvigubas gynybas ir tas kamuoliukas ten labai greit vaikšto poliume, meta laisvi tritaškius, taip, jie kelių nepataikė, bet Žalgiris toliau ginasi Svičiolo rungtynių pabaigoj ir Lietkabelis renka taškus per Svičiolą, ataka po atakos, bet Kazys nieko nedaro, nieko nekeičia. Tai aš pasakysiu taip, čia akivaizdu, kad Maksvytis turėjo per mažai laiko paruošti komandą gynyboje, bet puolime buvo padaryta labai daug, sakyčiau, puolime pritruko tam tikro kūrybiškumo. Aš dar atsimenu tą trečią susitikimą irgi. Lemos atakos Žalgiris žaidžia vieną ir tą patį derinį, kuris neveikia. Bet jie toliau jį žaidžia. Po mintas pertraukėlių neturi jokių kažkokių įdomesnių idėjų, kaip sukurti laisvus metimus Žalgirio žaidėjams. Žaidžiami derinukai labai paprasti, krepšinio mokyklos lygio derinukai. Ten koks dvigubo užtvaro, strelininkas išeina iš dvigubos užtvaros, prisiema kamuolį, laukia užtvaros iš aukšto ūgio ir žaidžia pikinrolą. Tiesiog labai paprasti deriniai. Ir kitas dalykas, užsiciklino žaisti į šortrolą. Žaidimas į šortrolą dideliam žmogui kainavo Žalgiriui labai daug, nes nei Nybau, nei Lovernas nėra geri sprendimų prieėmėjai su kamuoliu, o tu savo atakas realiai atiduodi jų sprendimų prieimimui. Kai buvo galima žaisti prieš tą stepautą Lietkabelio į kampą, Žalgiris mušė per tą patį, kas neveikė. Daužė galvą į sieną. Short rollas, kas pasibaigdavo arba kažkokiu blogu metimu, arba didelio žmogaus klaida, arba vėlyvų išsiskaitimų tų situacijų. Ir niekaip nepralaužia to polimo. Tai man sakau, man trūko įvairovės Žalgirio polime, Kazio Maksvyčio sprendimuose ir pasirinkimuose, kokius derinius žaisti. Ir sakau, tokie nusistatymai, kaip tu būtinai pramuši short roll, arba tarkim, tu vesi trečiajame susitikime kokį Lauverną prieš Gagičių žaisti vienas prieš vieną, nugarai krepšį, Websteris prieš Giedraitį žaidžia vienas prieš vieną, Kevinau išvestas prieš Oreliką žaisti vienas prieš vieną, nors prieš tai visą seriją tas nesigavo, bet tu vis tiek lemiu metu eini tokį derinį. Nu kaip, nu, tai irgi rodo, kad sakau, ne tik žaidėjai, bet ir treneris tikrai atliko prastą darbą ir manęs visiškai nenuteikė optimistiškai Maksvyčio pasirodymas šitoj serijoje. Dar teisybės dėlė reikia pridėti, kad
tai ieškojimai centro pozicija turbūt buvo susijęs su to, kad Džošas Nybau nesijautė gerai. Kaip sakė Kazys, buvo gavęs mini knockdowną, pirmoji dalis sužaidė 10 minučių, antroji dalis nebepakilo nuo suolo, turbūt nesijaučia idealiai. Atrodė tokia nekalta situacija, ten Kaune kažkiek atsigulė ant žemės, pagulėjo atsikėlę žaidė toliau, bet pasirodo, kad gal šiek tiek jaučia padarinius. Ulanovo korta, kiek algė ji buvo naudinga? Tai matėm, kad realiai nieko nepakeitė. Taip, jisai gerai pradėjo rungtynes vienas iki net užpaustino Lipkevičio, ne, Aurelika tai yra... Ir įmetė tokį puskablį. Jo, tokį savo puskablį kairę. Bet realiai, nu taip, jisai to solidumo kažkiek pridėjo ir gynyboj kažkiek bent jau rungtynių pradžioje, bet na, Ulanovas vienas negali visko nubraukti ir pakeisti. Jis nėra ta žaidėjas, kuris tau gali polime surinkti 20 taškų ir tave atvesti į pergalę tokiose rungtynėse. Jis nėra lyderis, jis yra rolinis žaidėjas. Bet jis yra, nepamirškim, jis yra vienas brangiausiai apmokamų krepšininkų Žalgiryje. Na, jeigu ne brangiausias. Nu, Lauvernas daugiau uždirba, tai jis yra antras pagal brangumą. Jo, tai žiūrint į Lietkabelį, ar ne, Lietkabelis sugebėjo, na, nežinau, iš tos tokios... visai patogios pozicijos laimėt seriją, kai tu esi underdogas, daug, turbūt čia galima įrodyti, kad nebūtinai žurnalistai arba ten apžvalgininkai veltui kelia hype'ą, visi sakė, Lietkabelis gali, bus įdomu, na ir neveltui. Matėm, kad Lietkabelis, būdamas tokių šiek tiek underdogų, pasiklausęs Kazio kalbų, žinau, kad Lietkabelis šiek tiek gal nepatiko Kazio pasakymai, kad tikisi lengvesnės serijos nei su Neptūnu. Nesvarbu, kad ir ką tai bereikštų, bet tokiais pasisakymais nežinau, ką tu nori laimėti. Nieko nelaimėsi, tik pralaimėsi. Tu tik motyvuoji silpnesnę komandą ant popieriaus dar labiau pasistengti ir žodžiu, užsikurt tai kovai. Tai... Dar viena nesąmonė, kam tokius dalykus kalbėti, aš niekam nesuprantu. Ten gal Kazys turėjo meni, kad bus lengviau psichologiškai, nes peržengim ketvirtinulį, taip toliau, bet, na, kaip sakant, už gryną pinigą viskas buvo priimta, tai irgi pridėjo. Ir turbūt, algi, sutiksi, kad galėjo viskas baigtis net 3-0, ar ne? Nu, galėjo, negalėjo, ten, žinai, tas pirmas susitikimas irgi, visi labai užsiakcentuoja ant to nepataikyto liepo. Nu, Žalgiris irgi pramėtė keletą tritaškių, tarkim, laisvi, tai tu gali visaip žiūrėti, žinai, aš manau, ten laimėjo Žalgiris ir viskas apie tą mačą nebereikia kalbėti. 3-1 Lietkabeliui prie Žalgirį irgi labai gerai, sakykim, aš manau, kad jeigu būtum Lietkabeliui davęs 2-2 prieš seriją, tai manau, jie būtų mielai pasiėmę tą 2-2, tą lemiamą mačą pabandyti žaisti ir laimėti. Šiuo atveju jie dar netgi viršijo, manau, daugelį lūkesčius. Kaip galvoji, su Jurijos Dovcu būtų geriau buvę? Labai sunku pasakyti, žinai, su Jurijos Dovcu čia vėl. Čia viskas vėl atsiverčia į tą pačią problemą su sprendimais, tarkim. Ką Žalgiris darė šį sezoną, kokie buvo sprendimai priimimi, jeigu taip atsuksim laiką, ne? Pasirašomas Mūdijai būti lyderiu pagrindinių žaidėjų. Po 5 rungtynių jis yra paleidžiamas, neturint kuo jo normaliai pakeisti. Atvažiuoja Websteris, atvažiuoja Zoranas Dragičius, už tos pačius pinigus išlyginom čia visą kitą, puikiai padirbėjom, žinai. Praeina dar 2 mėnesiai Dragičius išvažiuoja, Websteris, matom, yra ne Eurolygos lygio žaidėjas, tai yra atsarginis geriausio atveju LKL-o stiprios komandos, sakykim. Na gerai, gal matom dabar kažkiek jis davė tos naudos atkrintamosiose, bet vėlgi pusfinalio serijoje, nu vėlgi mes jo beveik nematėme su Lietkabeliu. Toliau, žinai, pasirašomas Miniotas su idėja, nes reikalingas kūnas. Tai kūnų yra antroji komandai, yra Žalgirio sistemoj tų jaunų žaidėjų kūnų, galiu kaip kūną naudoti treniruotėse. Kam tu moki žaidėjai ten 130, 120 ar kiek jiem ten moka, ta prasme, per mėnesį 12-13, kad jis tau kūnų pabūtų treniruotėse? Tai yra nelogiška. Tu pasiim kažkokį geriau jauną žaidėją, dabar Miniotas iš vis nedalyvavo šitame reikale svarbiausiu metu. Toliau kiti dalykai irgi, tie trenerio paleidimai, vėlgi tu paleidi Šilerį po 2 rungtynių Eurolygai, pasikvieti Zdovcą, tikėdamasis, kad jis tau čia sutvarkys komandą įnešto griežtumo treniruotėse išsireikalaus, nepadaręs normalaus skautingo, kad šitas treneris nebėra griežtas ir jisai jau ilgą laiką nėra labai griežtas ir jisai toks buvo Prancūzijoje, užtektų parašyti keliems žmonėms Prancūzijoje arba buvusiai komandai paskambinti ir tau būtų tą patį pasakę. Atvažiuoja treneris Dovcas, okei, Žalgiris laimi keletą rungtynių prieš Barceloną, prieš Realą, bet vis tiek paskutinė vieta Eurolygoj, pralaimėjimas Jonavoje atiduodant tą pirmą vietą reguliariajame sezone, kas aš manau jiem. Dabar, jeigu jie būtų su Šiauliais pusfinalėje, jie išeitų tikrai į finalą, aš galvoju vis tiek, Lietkabelis yra žymiai geresnė komanda nei Šiauliai. Ir
Ir toliau tu šaudai į kairę, į dešinę, tu darai tuos sprendimus, paleidys Dobsą prieš pat atkrintamąsias, pasikvieti Maksvytį, iš kurio reikalauji, kad jis tau dabar sustyguos komandą per tuos kelis mėnesius, padarys ją veikiančių mechanizmų gynyboje. Na, normalu, kad jam nesigavo išsireikalauti, ko jis norėjo, tiesiog per mažai laiko. Vėl rezultatas koks? Joks, tu iškrenti pusfinalyje, pirmą kartą klubo istorijoje. Mano mintis tokia, daug šaudimo į kairę, į dešinę, be idėjos, be supratimo, kuo tai virs, kokiu rezultatu tai virs. Ir mes matome dabar galutinį rezultatą viso šito reikalo. Žinai, irgi po praeitos savaitės laidos penkto kelnio buvo komentarų, kad na, kam jūs čia Motiejūną tarpuojat, jeigu jūs padarot klaidą, rašybos, tai jūsų gi netleidinėjom. Tas, ko palaukėt, 10 milijonų. Padaryta, ne, ne. Kokie pinigai, taip, taip kokie pinigai mūsų rašybos klaidos nekainuoja 10 milijonų. Bet kiek klaidų, tai nebuvo viena, dvi klaidelės kažkokios. Visas sezonas, kiekvienas sprendimą pasiemus, jis netnešė normalus, norimo rezultato. Bet pasiim bet kurį sprendimą, tas pats Janis Strelnikas irgi pasirašomas vasarą. Tačiau iš vis, na, nėra ką kalbėti, nu, žaidėjas jau ten sulūžęs buvo CSKA komandoj, bet tu nesugebėjai padaryti normalaus scoutingo apie jo tą fizinę būklę, sveikatos būklę, tu rizikuoji su tokiu žaidėju, moki jam tos 40 panašiai per mėnesį. Ir jisai galiausiai tampa tavo šiukšlių minučių žaidėjų. Na, realiai, aišku, išskyrus trečią, ketvirtą maršus pusinalį, bet na, ne apie tai kalbam. Kalbam apie žaidėją, kuris nebegali žaisti Eurolygui. Dabar niekas jam nemokės net 100 tūkstančių turbūt per sezoną, aš galvoju, kitą sezoną, jeigu jisai dar tęs karjerą. Kai buvo kitų pasirinkimų, kai buvo daugybė geresnių žaidėjų, galop net sezono įgoj, tu jam moki didžiulius pinigus kiekvieną mėnesį ir jisai nežaidžia. Tai tu gali jį paleis, gali rasti kažką geriau. Aš vis tiek galvoju, kad jie galėjo čia priimti sprendimą, bet reikia rasti gerą žaidėją. Tu negali tiesiog į kairį, į dešinę mėtyti sprendimais, neturėdamas kažkokio plano, kas bus toliau. Lietkabelio sėkmės, kas lėmė Lietkabelio sėkmę? Turbūt puikiai galima pateisinti, kas sako Nenadas, ką kartoja kaip mantra visi žaidėjai. Tai yra komandiškumas, viskas išdirbta iki galo, visi žino, kas ką daro, nėra jokios panikos, nėra atsitiktinių sprendimų, yra viskas labai aiškiai sustiguota ir turbūt būtent tai ir tapo raktinių dalykų, nebuvo kažkokių ypatingų taktinių sumanimų, nebuvo kažkokių ypatingų naujovių paruošta, tiesiog Lietkabelis važiavo tuo, ko važiuoja visą sezoną ir kaip matom, kad gal kartais nereikia daugybės taktikų ar daugybės paieškų, bet prieš tokio komandą kaip Žalgirį, jeigu Žalgiris būtų normaliai funkcionuojantis, Lietkabelį būtų tekę gal kažko paieškoti, gal atsisakyti savo stepauto gynybos, gal pakeitinėti gynybą, gal kažkokių sugalvoti įdomesnių penketukų, bet kai viskas puikiai veikia, nereikia nieko keisti, nes tu išdirbai tai visą sezoną, žaidėjo automatizmas yra didžiulis, visi žino, kas kur yra, matom, kiek yra tų ekstra perdavimų, kiekvienoje atakoje galima rasti po vieną ekstra perdavimą, kur ne pats meto, numeta aukštam sugeba atiduoti, kas yra labai, labai parodo, kiek žinoma, ką daryti. Tai turbūt tai buvo esminė. Jo, šiaip Lietkabelis nieko naujo nežaidė, visą sezoną tą patį krepšinį žaidžia, kuri yra nušlifavę, nugludinę iki maksimumo. Tai, kaip jie dalinasi kamuoliu puolime, kaip jie gerai žino vienas kito vaidmenis, kur yra kitas žaidėjas aikštelėje, bet kuriuo metu, bet kurioje situacijoje, kaip jie gynyboje tvarkingai dirba, nedaro komandinės gynybos klaidų, gerai komunikuoja. Čia šitie dalykai yra trenerio įdirbis ir tikrai Nenadas Šanakas nusipelno visų šitų aplodismentų, kurių jau sulaukė ir tai tikrai labai aukšto lygio treneris. Ir kaip ir tu minėjai, aš sutinku, jeigu Žalgiris būtų funkcionuojantis, Lietkabeliui galbūt ne tik būtų reikėjo kažko kitaip paieškoti, bet aš abejoju, kad jie būtų laimėję šitą seriją. Vis dėlto Lietkabelis, reikia pripažinti, funkcionavo ir žaidė iš Žalgirio klaidų didelė dalimi, iš Žalgirio komandinės gynybos klaidų, o ten buvo jų labai daug. Tragiška komunikacija, tragiška disciplina gynyboje, atrodo, lyg žaidėjai būtų susirinkę prieš kokį mėnesį kartu. Toks Žalgiris dabar. Ir dar reikia pažymėti, kad tarkim Lietkabelis žaidžia savo stepautą, bet pavyzdžiui, Džordžio Gagičius nėra idealus stepauto žaidėjas, nėra pat greičiausias, ar ne, tarkim, daug kas sako, Nenda susirinko žaidėjas, kurie jam labai tinka, taip, didžiąją dalimi taip, bet tarkim, esminė figūra, stepautos Gagičius, na, jis nėra pats greičiausias centras toli gražu, turint kokį greitesnį centrą, gal dar būtų dar geriau, ar ne, bet sugeba sustikbuoti gynybą su pasaugimas, kas kur turi, visi žino, kas kur turi nubėgti. Na,
viskas labai puikiai. Šiaip šeštadienis toks istorinis. Turbūt galim, kaip ir sakiau, kas buvo ten, sakau, Hebra, pagalvokit, kad gal kol mes gyvi būsim, nebebus atvejo, kad Žalgiris nepateks į finalą. Čia yra toks, na, išskirtinis atvejis, kad tokio biudžeto komanda, kurios piniginė didesnė nei kitų LKL klubų ar dar gal lygos biudžetą reikia pridėti, nesugeba patekti į finalą. Bet tai yra nerealus susimovimas ir turbūt reikia pasidžiaugti tuo, kad tai vyko dėl to sportinės prasmės. Tai parodo, kad LKL'e gali būti visokių dalykų, netgi tuo atveju, jeigu net kai Žalgiris turi skirtinai didžiausią biudžetą, bet jeigu Žalgiris jau nu, labai susimauna, įmanoma jam nepatekti finalą. Nes man atrodė vienu metu, kad nu, kad ir kaip bus blogai Žalgiriui, vis tiek jie sugebės tą finalą išėti. Tai manau, daug kam taip atrodė, man irgi taip atrodė, žinai, vis tiek tas meistriškumo skirtumas yra šioks toks. Reikia, nu, sudėjus, žaidėjus, tas pavardės ant popieriaus taip yra, bet vėlgi tą reikia įrodyti ir to neįrodė Žalgiris aikštelėje. Šiaip aš galvoju, taip, LKL čia labai gerai, Žalgiriui visi sako, dabar reikia išmokti tas pamokas ir čia kažkas pasikeis, žinai, bus pamokas išmoktas ir kitą sezoną Žalgiris bus kitoks. Žinai, yra tokių taip mąstančių optimistų, bet aš pasakysiu, taip nėra iš ko. Nebus kitoks, jis bus geresnis, galbūt geriausiu atveju šiek tiek geresnis LKL gal laimės, bet Eurolygoj dabar išeiti atkrintamasis kiekvienais metais darosi vis sunkiau. Komandų biudžetai auga, lyga užsidarys, reiškia, dar kažkiek stiprinsis piniginė prasme. Vėlgi dabar dar jeigu net skaičių komandų artimiausių metų padidintų iki 20, tai būtų dar sudėtingiau Žalgiriui išeiti atkrintamasis. Žalgirio biudžetas neauga, o tikėtina dar netgi šiek tiek mažės, jeigu bus mažiau lankoma komanda ir bus labai nesėkminga. Tai tam, kad dabar tokioje aplinkoje tu galėtum žaist gerai Eurolygoje, kad tu galėtum kovoti dėl atkrintamųjų, tau reikia labai protingai komplektuoti, reikia labai protingus sprendimus priimti, nes mano įstikinimu koks 70-80% komandos sėkmės priklauso nuo komplektacijos. Ir problema ta, kad Žalgiris neturi žmogiškų išteklių ten geriems sprendimų. Nėra žmonių ten, kurie mokėtų tai daryti. Yra Paulius Jankūnas dabar bus taip, bet jis tik pradeda savo kelią šitame reikale. Jis tik dabar apsivilks tą kostiumą ir tik pradės darbą ofise. Ir jam dar gali reikėti bent jau kelerių metų, kad jisai galėtų duoti kažkokią labai apčiuopimą naudą. Kirvelaitis irgi skautas, jis tik pradeda savo darbą šitame dalyke. Šitame lygyje gal, sakykime. Šitame lygyje, taip. Uh-huh. O toliau kas? Kazys Masvytis niekada negarsėjo žaidėjų vertinimu ir išmanimu jų savybių ir jų potencialo. Mes žinom iš praeities, kad jis padaręs nemažai tokių labai saugių sprendimų, bet tie saugų sprendimai, turint labai mažai pinigų ir labai stipriai atsiliekant biudžetų nuo kitų, jie tave išlaikys tik tame žemame lygyje, tu turi būti drąsus, tu turi rizikuoti. Na, jis nėra tas žmogus, kuris atveš kažkokius labai įdomius žaidėjus, kurie gali tapti žymiai geresniais negu dabar yra. Paulius Motyvinas mes irgi žinom, na, matom jo sprendimus ir matom jo krepšinį išmanimą kartais. Tai aš manau, kad tiesiog nėra žmogiškų išteklių ir jeigu Žalgirio politika nesikeis komplektacijos atžvilgių, jeigu bus toliau kalbama, pezama apie žalius kraujus ir apie 6 būtinai lietuvių kiekį komandoje, nesvarbu kokio jie lygio ir ką jie gali duoti. Na, daugiau gal 8 lietuvių, 14, nu, gal, maksimum 6 legionieriai, taip sakykim. Taip, bet esmė kokia, kad na, nesvarbu ką gali žaidėjas, svarbiausia jo pilietybė, tai jeigu tai bus toliau mąstoma, tai laukia tikrai niūrus laikai, aš galvoju. Ir baigiant apie Žalgirį, turbūt reikia, kas jis sako, komanda serga, reikia gydyti, reikia vaistų, reikia šviečio kraujo, daugiau atletiškumo. Žiūrint į tai, ką turim dabar, nežinau, matau komandoje liekant bos kelis krepšininkus, ar ne, nematau nei Karolio Lukošiūno, daug kas bandė įginti. Pirmo kelnio pabaigoje tu pataikai tritaškį su sirena ir jau tą diržą juosi, jis jau ten rodo jisai. Ką tu, broli, rodai? Ketvirtam kelnyje mesk, tada gal rodik tą diržą. Įdomu, ar nuėjęs į naktinį klubą irgi rodė savo diržus po alaus bokalo ar ne, nealkoholinio. Nežinau, kartais labai juokinga atrodo tie visi dalykai. Kai laimėsi prieš Lietkabelį, parodik tą savo diržą, ką tu dabar ten parodai. Dėl trečios vietos galės šaudyti iš Šiaulių krepšį, jeigu ten jau komanda nesuspenduos, pavyzdžiui. Ten tikrai galės jau diržus sektis jau dažnai jau ten sėdėtis. Ir stegiotis tiesiog. Jo, tai žiūrint tą komandą,
man kyla abejonių, kad Mantas Kalnietis norės tęsti karjerą. Atsiminkim, taip jisai turi kontraktą, bet pats Mantas per KMT konferenciją pasakė, kad jeigu po operacijos nebūsiu, nesijausiu, kad galiu 100% žaisti, nebežaisiu. Man atrodo, kad Mantas nėra 100% toks, kas gali būti. Aš nemanau, kad Mantas, kuris praeitą sezoną VTB žibėjo asistais ir akies teste matėsi, greičiau juda visą kitą, staiga per metus tapo tokiu, na tokiu, nebe tokio žaidėjo, matėm, ten nedamesti metimai, ten, kur gali mesti, jisai atidavinėja perdavimą, kurio nesugeba pagauti, ar nematėm, tavo analizai puikiai prieš tai vykosi rungtynėse. Man atrodo, kad Žalgirio laukia Bosnė, lieka Ulanovas, Kalnietis, Kevano. Kas toliau? Lekavičius irgi. Lekavičius, taip. Jo. Dėl Kevano irgi klausimas, ką jie darys. Na, kaip ir turi kontraktą, bet... Aš tai dabar jau taip pasižiūrėjęs šitą seriją nesu užtikrintas, kad aš norėčiau jį matyti kitą sezoną Žalgiryje. Gal nebent atsarginių ketvirtų numerių, kuris gali išplėsti. Nebent atsarginių, maksimum. Bet, na, tai žmogus irgi be charakterio, absoliučiai be charakterio. Žinai, Kalnietis, kaip tu gali pasirašyti Kalnietį 2 metam garantuotą sutartį duot tokiam žaidėjui? Tu sakai, kad jis buvo žymiai greitesnis pernai, nebuvo jis ten labai greitesnis. Nu, jis jau turėjo problemų visur judėdamas. Kaip sakant, su radaru nematavau greičio, bet akies tiesiai jisai judėjo gerokai kitaip. Bet gal... žemesnis lygis šiek tiek irgi, va dėl to, žinai, tas jautėsi. Taip, aišku, čia tos traumos, aišku, jam pakenkė, aš nieko nesakau, bet vėlgi pasirašytas, kaip būti kaip backup pirmo antro maždaug, tai nėra žaidėjas pasirašytas būti 5 gynėjų, kaip kad galbūt galėtų būti Žalgiryje jo atžvilgiu, jis kaip na, pagal lygį galėtų būti 5 gynėjų, kuris kažkiek žaidžia iki 10 minučių, bet pasirašytas kaip backupas viena ir kita pozicija. Tai čia, na, tai žinai, taip, reikės daug permainų, bet nežinau, bus reikalų ir blogiausia, kad žinai, kas, kokie žaidėjai bus, tai jeigu dabar jau ne... Dabar jau reikia rašyti žaidėjus kitam sezonui. Jeigu jie dabar nėra rašomi, tie, tarkim, jauni žaidėjai kažkokie su perspektyva, tai reiškia, kad Žalgiris įeis į vasarą ir žvalgysis į Eurolygos krepšininkus iš esmės, nes tie, tarkim, jauni talentingi žaidėjai, jie jau dabar, kai kurie yra nebepasirašomi, tas pas Holmesley, tas pas Monekė, jie jau yra, jų kainos yra gerokai užkilę, nes atsirado didžiulis susidomėjimas jais rinkoje. Tai Žalgiris įeis į marketą Eurolygoje ir lauks iš esmės žaidėjų, kurių nereikės kitiems, ką ir kalbėjo Motiejūnas, neatsimenu, ar pas Pakėną, ar insiderėje, bet jisai tą minėjo, kad kainos dabar užkilusios ir jie lauks, kol jos nukris. Tai vadinasi, jie lauks, kol bus pasirašyti daugumą žaidėjų ir tada kas liks, tą susirink Žalgiris. Tai iš tų liekanų, ar tu tikėsi, kad galima surinkti atkrintamųjų lygio komandą? Žinoma, ne. Tarkim, Perisas Ly, matėm, turi susitarimą su Panathinaikos jau. Šaltinis patikimas, tai galima priimti tai kaip faktą. Perisas Ly Žalgiriui būtų buvęs įdomus sprendimas. Aišku, jis labai irgi mažiukas, ar ne, gal tvirtesnis, aišku, žluka gynyboje, taip toliau. Gal tokio stiliaus žaidėjas netinka. Bet ką aš norėjau sakyti, tiesiog tos komandos, netgi Panaikosas, irgi dugninio komanda, jau priiminė sprendimus, jau vienai prieki, jau daro įmus. Ką žinom, gal Žalgiris irgi darom, tik niekur nenutika informacija. Pabūkime naivus. Galbūt, bet sakau, kiek tenka girdėti, taip, tos, jie žiūri stebi tos ir tos jaunus žaidėjus, taip toliau, bet nu, nėra jokių veiksmų daroma. O veiksmai jau turėjo būti padaryti, jau turėjo būti pasirašytas bent vienas arba du žaidėjai kitam sezonui. Jau tu per vėlai dabar, jeigu tu atsisėsi ypatingai po serijos su Šiauliais ir dabar pradėsi komplektuoti komandą, jau bus per vėlų, jau tu pavėlavai realiai didelė dalimi. Ir reikia pabrėžti, kad reikia pradėti komplektaciją ne nuo Gifajaus, Kevanau ir Nybau, o nuo gynėjų, nes praeitą sezoną Žalgiris komplektaciją baigė gynėjais, Janis buvo paskutinis įimas, tai reikia pradėti nuo visai kitų reikalų. Ir visiškai baigiant, Algi, kaip tau Žalgirio žaidėjo linksmybės naktiniam klube? Aš gal labai taip nesureikšminčiau, kad ten jau, žinai, jie padarė kažką labai blogo, aš manau, kad tiesiog Hebra normalu, kad susirinko gal kažkaip pabūt kartu, aš netgi sakyčiau, kad būtų labai sveika, jeigu visa komanda būtų kartu kažkur, taip sakant, užpylę tą visą savo pralaimėjimą. Bet ten nėra prasmės. Ir išsikalbėję viską, ir išsiaiškinę, ir taip toliau, gal būtų toks, na, labai komandiškas elgesys, bet žinau, kad jie ten... išsiskirsta daugiau mažiau visi po namus ir kažkas pas kažką dar vis tiek susirinko ir gal tik sakyčiau, nereikėjo vis dėlto į miestą, reikėjo ten ir pabūt. Okei, tu ten, aš suprantu, toks pralaimėjimas, tu nori
viską nuplaut, bet na, nereikėtų gal į klubą eiti ir rodytis visiems, žinai. Man irgi taip atrodo, kad geriau kažkur namie, tyliai, ramiai. Vėlap, kad tai yra Kaunas. Tai yra miestas, taip, kuriam labai rūpia. Žmonės yra pikti, žinai, dėl viso šito. Ir tu dabar ateini į miestą ir kaip niekur nieko ten linksminėsi. Tai, nu, aš manau, kad jo, daugam tikrai turėjo nepatikti. Ten mūsų redakcija pasiekė nuotraukos, kaip Lietkabelio krepšininkai kažkur linksminasi. Bet nieks nekelia skandalų. Jie nusipelnė linksmintis, jie laimėjo, pateko į finalą. Tai viskas ok, tai yra normalu. Bet kai komanda pralaimi pusfinalyje ir žaidžia pirmą kartą istoriją dėl trečios vietos, ir penki krepšininkai Lukošiūnas, Miniotas, Marekas, Gifajus ir Websteris keliauja į naktinį klubą ir ten mato žmonės, na ką, nu gerai, tu ten pasislėpęs po užuolaidą, ten gal duona kepto valgė ir nealkoholinį gėrė, nesvarbu, bet tiesiog tu palieki vietos interpretacijai. Ir matėm, kad klubas sureagavo ir pasakė, kad aiškinsis kas, spręs, duos baudas. Čia gal negalima palyginti tam atveju, kai atsimenam prieš 5 metus, vėlgi grįžtam, kai Rytas žaidė pusfinalio seriją su Lietkabeliu ir tuo metu pusinaro serijos metu lievojo ten Gordonai, Brown ir taip toliau. Aš noriu pasakyti, kad jeigu tai būtų situacija prieš lemiamas rungtynės, prieš ketvirtąjį mačą, jeigu būtų pagauti ten jie bešvenčiantis, tada sakyčiau, iš klubo pusės taip, tu gali nubausti piniginę baudą ar dar kažką, bet man atrodo dabar klubui bausti už tai, kad žaidėjai po tokios serijos atsipalaidavo, nu ir išėjo į miestą, nors gal nu, reikėjo neit, reikėjo gal namuose pabūt. Man tai tokia biški perteklinė jau, perteklinis veiksmas, tokia perteklinė kontrolė kažkiek, man tas nepatinka. Na, pažiūrėsim, kokie bus klubo veiksmai, bet, na ką, ten daugumą tų žaidėjo po sezono nebeliks, nei vieno turbūt iš jų nebeliks, nei Gifajos, nei Minioto, nei Blaževičius, manau, neliks. Nebent turbūt. Nu, nebent, jo. Gerai, pažiūrėkime, Elgi, į finalus, dėl trečios vietos labai trumpai, Lietkabelis, Šiauliai, Žalgiris, ką tu galvoji, gali Šiauliai patikti sensaciją ar nelabai? Ne, manau, kad jie išsispręstų šitą Šiaulių klausimą, vis tiek aš galvoju. Vis dėlto, taip lygi žiūrint, nu, Lietkabelis geresnė komanda negu Šiauliai. Gerokai geresnė vis tiek ir manau, kad Žalgiris... Nu, man atrodo, Sireika nesutiktų. Nesutiktų, čia jo reikalas, bet aš galvoju, kad vis tiek kitas, čia kitas žvėris yra Lietkabelis. Ir manau, kad jie laimės tą seriją. Nebus paprasta, vėl turės tų pačių problemų, bet manau, kad šiaip netaip išplauks. 4-2, 4-1, 4-0. Gal 4-2, aš galvoju, jie problemų gali turėti. Išvykose. Jo, ypatingai išvykose. Jie tikrai problemų, manau, turės. Jam bus sunku nusiteikti gal apie kuriems žaidėjom tą mačą, bet vis tiek. Tikėkimės iš Žalgirio rūbinės lyderių, žalio kraujo asmenų gero žaidimo. Tikėkimės, kad tie žmonės, kuriem tikrai rūpi Žalgiris, jie tarkim, Jankūnas, Kalnietis, jie sužaidžia geriau negu prieš tai. Ir labai dar keli aspektai, tos komandos gali būti labai nukrojavusios. Šiauliai neturi Besbradicos, Danusevičiaus traumų. Barnas žaidė su Rytu irgi ten pusiau traumuotas. Žalgirį Websteris patyrė čiurnos traumą ir ten sėdėjo su ledais. Nežinau, kaip klube judėjo, gal ten moonwalką jau darė, nieks nežino, bet čiurnos traumą. Ulanovas panašu, kad na, nėra reikalo jo ten forsuoti. Nėra reikalo. Nybau neaišku, kas ten po tos traumelės, po to sumušimo. Na, lieka tokių nemažai klaustukų. Aišku, Žalgiris dar jiems kainuos finansiškai. Vis dėlto, jeigu būtų žaidę finale, su Rytu pavyzdžiui ar ne, na, ne pavyzdžiui, tikrai su Rytu, tai bent jau du mačai namie ir, na, būtų žmonių bent po 10-12 tūkstančių, tai yra daug pinigų. Dabar tu su Lietkabelis sužaidė rungtynės, kur buvo 3004, nu su Šiauliais, ar bus bent 4000, man tai kyla klausimas. Kaip pasižiūrė Žalgirio gerbėjai, mes esam kalbėję jau prieš tai, atsimenu, praeitam podcast'e buvo klausimas, kaip reikėtų padėti susivokti Žalgirio vadovybei, kad gal laikas kažką kitaip daryti, tai vienas iš būdų yra nepirkti bilietų ir nepirkti abonementų. Tada tikrai, kai bus kertama per pinigus, tada galbūt kažkokie veiksmai bus daromi kitokie. Kažkaip kitaip bus pasižiūrėta. O čia aš kalbu apie kitus veiksmus, tai tiesiog reikia pasisamdyti žmogų, kuris galėtų komplektuoti komandą, kažkas su patirtim ir panašiai. Na, aš kur žinai, kad neatveš dar vieną Lamy? Okei, tai nereikia Lamy vežti, tai yra, tarkim, tas pats Claudio Koldobela, Unixo buvęs vadovas, yra dar mano Eurolygoje tu gali rasti asmenų, kurie turi bent jau patirtį, tu gali susirinkti informaciją kaip apie žaidėją, kaip apie trenerį, apie juos. Atsives kažkokį normalų specialistą, o ne ten, žinai, mažai žino. Mane draugelį, žinai, ar panašiai. Tai bus visai įdomu, kiek toksai Koldobela kainuotų pinigų. Manau, kad tai būtų pakankamai solidi suma. Nebus ten kažkoks kosmosas. Jie neuždirba tie sporto direktoriai kažkokių tai nerealių sumų.
Bet tu tikrai gali rasti kažką, kas tau padėtų surinkti normalią komandą. Ir aišku, tas žmogus jau dabar turi būti, jis jau taip, turi būti pradėjęs darbą, jau turi būti pasirašytos sutartys. Čia jeigu dabar kažką daryta, jau per vėlų. Sakau, čia kitas sezonas yra vėl eis tuo pačiu modeliu, vėl nudegs ir tada galbūt jau imsis kažkokių tokių veiksmų. Gerai, Žalgiris, Šiauliai, aišku, Rytas, Lietkabelis, didysis finalas ir čia iš karto reikia pradėti nuo įdomos aspekto. Rytas pradeda finalą SG arenai, bet antras mačas yra numatytas Jeep arenai. Finalas 2500 vietos arenai. Aš pasižiūrėjau SG tvarkaraštį, galvojau, na gal kažkas vyksta birželio pradžioje SG arenai? Ne, nieks nevyksta. Tai aš suprantu, taip, tarkime, Rytui gerokai patogiau žaisti jų treniruočių salėje, ten visi metimai krenta, ten tu labai gerai žinai erdvės, triukšmas labai didelis fanam, taip toliau, bet man atrodo, kad finalas yra vertas didesnės auditorijos nei 2500. Man labai keista, jo. Ar mes čia grįžtam į LKL prieš 20 metų, kai salės tik tiek talpino ir tu neturėjai galimybės kitur žaisti. Nu man, taip, SG Arena pirmas mačas, įdomu, kiek susirinks, nu, bet manau, kad vilniečiai turi unikalią galimybę vėl laimėti titulą po ilgos pertraukos ir man atrodo, kad SG Arena bus bent 7-8 tūkstančiai. Na tai yra bent trigubai daugiau negu talpina Jeep Arena. Mes nežinom priežasčių, kodėl taip nutiko, žinai. Gal dar pakeis, vėl nežino, žinai. Galbūt, bet man būtų labai keista, jeigu LKL finalas vyktų 2,5 tūkstančio vietos arenui. Lietkabelis, kuris nėra sostinės komandos, žaistų didesniai salėje negu sostinės komanda. Tai gerai, apie tą finalą komandas ateina po tokio identiško pusfinalio, abi laimėjo serijas 3-1, rungtynių skaičiumi po lygiai, apskritai atkrintamosios Rytas sužaidė vienu maču daugiau už Lietkabelį, nes su Dzūkija turėjo vargelio 3-1 baigėsi, Lietkabelis 3-0 laimėjo prieš Juventusą, tai vienu maču mažiau žaidė, bet turbūt žiūrint į patį intensyvumą ir kiek kainavo jėgų, manau, kad Lietkabelis šiuo metu yra šiek tiek labiau pavargęs negu Rytas, plus Lietkabelis žaidžia 9 žaidėjų rotaciją. Ir dar vienas aspektas, neaišku, kas nutiko Vyteniu Lipkevičiu. Ten aš galvojau, kad čiurna, bet pažiūrėjau pakartojimo, ten liktai nebuvo tokio nikstelimo. Ar ten tik tai, kad nebūtų pėda, pavyzdžiui, žinai. Tai vat labai įdomu, kokia ten situacija. Be Lipkevičius ir Lietkabelis, manau, šansai lieka labai minimalus be Lipkevičius laplošti rytą, kuris turi na, 10 žaidėjų rotaciją. Netgi Uliaskas 11, jis irgi gali žaisti vienintelis. Arnas Adomavičius yra tas toksai netikras 12 žaidėjas, kurio išeina, kai jau viskas aišku. Aš nemanau, kad rotacija yra labai svarbus dalykas atkrintamosiose, man atrodo, serijose. Bet jos labai intensyvios. Nu tai intensyvios, kas iš to, tai, bet vis tiek komandos žaidžia remiasi 8-9 žaidėjais. Uliaskas žais serijoje su Lietkabeliu. Nu, rytą 10 žmonių naudoja. Turės labai svarbi rodė. Be Uliasko, 10 žmonių, nu, be Uliasko. Bet vis tiek, aš manau, kad ne tame esmė, vis tiek. Aišku, Lipkevičius labai trūks ne dėl rotacijos ten gylio, o kaip žaidėjas, jis labai daug duoda gynybą. Ir tas jo kovingumas, ir atkovoti kamuolį puolime, ir jo patirtis, ir jo sprendimai su kamuoliu, tai yra labai didelė netektis, jeigu jisai negalės žaisti arba negalės normaliai žaisti. Jeigu jis galėjo žaisti, jeigu jį pastatys, tai aš nematau, kodėl Lietkabelis negalėtų laimėti prieš rytą. Aš manau, kad jie kaip komanda funkcionuoja geriau nei rytas. Manęs rytas neįtikino ten serijoje su Dzūkija, su Šiauliais, kur strigo, su tais pačiais Šiauliais strigo. Jeigu būtų prasčiau metęs tritaškius, tai būtų užsitempę ten viskas iki 5 rungtynių gal net. Bet pataikė tritaškius, okei, išsijudino polime, Šiauliai kažkiek pavargo, tai taip ir nulaužė. Bet manęs rytas, tikrai, aš manau, kad kaip komanda Lietkabelis dabar yra geresnė. Lietkabelis yra geriau susižaidę, Lietkabelis turi tą pasitikėjimą savimi. Žiūrint iš sudėčių, manau, kad labai panašaus lygio sudėtis abiejų komandų, tai nemanau, kad rytas čia yra kažkoks favoritas šitoj serijai. Ką ir parodė šį sezoną susitikimai 2-2. Lietkabelis, aišku, laimėjo KMT pusfinalį lemiamą, tuo metu rytas laimėjo labai svarbų mačą Cidorenui, kuris leido jam įtvirtinti pirmą vietą turnyrinį lentelį. Tai irgi buvo labai svarbus. Nepamiršk, kad darytas jaus, aš manau, vis tiek didesnį spaudimą. Vis tiek jie patys tikisi, kad dabar jau tas šansas mes vėl laimės. Žalgirio nebėra? Jo, čia Žalgirio nebėra, mes jau dabar tikrai turim imdžinai tą čempionų titulą. Lietkabelis jau kaip ir neturi ko prarasti, jau jie išėjo į finalą, jau jie savo sezono tikslą tikrai pasiekė. Aišku, jie pakovos dėl to titulo, bet manau, kad įtampos daugiau jaus vilniečiai.
Žiūrint į pranašumus, kaip ir sakai, labai panašios sudėtis. Man gal ryto komandoje, manau, kad Speedy Smithas gali būti faktorium, kuris, ką matėm ir rungtynėse Panevėžy, būtent jo metimai lėmė pergalę. Man atrodo, Smithas tada, kada neskandina, jisai gali ištraukti vienas pats komandą. Plus, gerai, Ivanas buvo labai palanku, kai žaidžia Lietkabelį, labai tinka, bet matėm, kad kai Williamsas arba Kairys, tai jau Lietkabelio gynybos sistema yra nepalanku šitie būt centrai ir nelgiai. Na jo, aišku, jie greičiau leidžiasi link krepšio. Kita vertus, rytas labiau žaidžia į kampą, ko man trūko labai Žalgirio. Žalgiris, sakau, mūšė per tą šortrolą ir kvailai tiesiog atiduoda visą savo puolimą centrams, nulemti jų sprendimams, kai jiem taip gerai sekėsi mušti į kampą, žaisti į perimetrą trečių rungtynių pradžioje, pirmoje pusėje, kur pastoviai rasdavo tos laisvus metikus, bet kažkodėl to atsisakė, nežinau kodėl. Tai lygiai tas pats. Čia rytas taip, jie geriau žaidžia į perimetrą, jie turi daugiau metikų, jie tokie labiau yra metanti komanda, man atrodo, kad jie gali tą stepautą išvaikščioti, gal neblogai, bet vėlgi, atrodo, kad gali, bet Lietkabelis nėra tik tas stepautas, jie šiaip labai koordinuoti rotacijose, komandiniai gynybui labai gerai žino, ką, kur reikia daryti. Tai, taip, aš kažkaip Smithas, aš galvoju, Smithas jis gali patraukti gal vieną mačą, gal du, bet aš nemanau, kad jis dominuos serijoje, kai jį dengs Gedraitis, kuris gerai ginasi vienas prieš vieną, kai jį dengs Žemaitis, kai jį dengs Radičevičius, kai dengs didelį Lietkabelio žaidėjo, tu dar gali Kalaidzakiant jo užmesti irgi. Tai Lietkabelio ta didelė stiprybė yra būtent perimetro gynėjų linija gynyboj, kuri gali duoti didžiulį spaudimą ir kuri labai prisidėjo išjungiant Lekavičių. Tikrai, aš manau, jam buvo sunku susitvarkyti su to saizu. O dar Lekavičiui nusimetinėt kamuolius prieš stepautą buvo labai sudėtinga, tai nėra ta gynyba, prieš kurią jis jaučiasi patogiai. Tai čia tiko prieš Žalgirį, prieš rytą, manau, jie irgi turės didelį įtaką, tą patį Smithą nuimant iš žaidimo. Tai manau, sakau, ten bus atkakli kova, nesakau, kad rytas tikrai nekovos ar pralaimės seriją 4-1, bet manau Lietkabelis galiausiai laimės to ilgoj kovoje. Ir šiaip ryto gynėjo grandy daugiau yra žmonių, kurie gali pasiginti, negu Žalgirio matėm. Taip. Margeris Normantas labai geras gynyboje, matėm, Vaidas Karniauskas gali gintis, kai nori, ar ne. Gal Girdžiūno šiek tiek silpnesnis, Smithas moka paspaust kamuolį, kai reikia, tai rytas šitoje vietoje turi. Plus rytas, manau, kad su Razevičium ir Butkevičium trečioje, ketvirtoje pozicijoje irgi labai gerai išgrynė tą situaciją, kur sezono pradžioje matėm, kad gal daug praloždavo. Bet tarkim, tiek Gytis, tiek Arnas gali prieš Oreliką, pavyzdžiui, stovėti, nematau čia kažką. Geriau gali susiginti negu Kevinauti tikrai, bet Orelikas yra, na, nėra taip paprasta, matai, jis labai daug susirenka iš komandinės gynybos klaidų, taip. Tai manau, ryto ta gynyba, sėkmė gynyboje labiau priklausys ne nuo vienas prieš vieną gynybos kažkokių matchupų, kaip ten seksis, kam Orelikas stabdyti, o komandinės gynybos kiek klaidų darys. Žalgiris klydo labai daug, labai prasta komunikacija ir Orelikas didelė dalimi ir susirinko tuos taškus iš klaidų. Ten, tarkim, kažkas nesusikalba, jis pakerta, išlenda laisvas tritaškiui, meta tritaškį, žinai, arba kažkas nuo jo net ten nueina padėt, jis gauna kamuolį, laisvas meta tritaškį. Tai čia Oreliko žaidimas ir jis gyvena iš klaidų, kaip ir visas Lietkabelis. Aš manau, polime didelė dalimi gyvena iš klaidų ir jas labai gerai atakuoja. Ir unikalus šansas pamatyti labai sunkius penketus. Tiek rytas, tiek Lietkabelis žaidžia dviem centrais. Galima taip sakyti, Maldūnas Berzinis prieš Williams ir Kairį, arba Williams ir Buvo, nes Williamsas ketvirtų numerio daug rungtyniauja, tai tokie neįprasti penketukai, kai tarkim dabar daugelis komandų eina į kitą pusę, rytas irgi Williamsą pradėjo naudoti ketvirtoje pozicijoje, kas jam puikiai veikia. Williamsas gerai atrodo ten, tai pasižiūrėsim, Maldūnas prieš Williamsą ir taip toliau, pirmas mačas ketvirtadienį, tada sekmadienį Panevėžy, tai mes pirmadienį turėsim jau netgi dviejas rungtynės aptart. Šiaip tos serijos labai ilgos, finalas iki 4 pergalių, dėl trečios iki 4 pergalių, kitam sezone matėm LKL'as vėl trumpina atkrintamąsias, dėl to, kad Gargždai prisijungė 12 ekipų. Man finalo serijos iki 4 pergalių per ilgos, o tavo irgi. Sakai. Man kažkaip. Aš gal finalą iki 4. Bet dėl trečios iki 4. Gal ir palikčiau, bet dėl trečios iki 4 žaisti yra nesąmonė, aš manau. Tikrai maksimum 3 iki 3 pergalių. Ir tas pasirinkimas visai man patinka, ką LKL'as daro, tas trumpinimas atkrintamųjų, jisai pridės įdomumo, aš manau. Ypatingai ketvirtfinalyje, ten iki dviejų pergalių, manau, kad gali būti visokių įdomių dalykų. Daugiau laisvės, daugiau vietos netikėtumam, tai tas tik tais pagražina lygą. Arba kaip tik ne,
pavyzdžiui, aš galvoju, kad jeigu būtų iki dviejų pergalių rytas po 1-0 atvažiuotų į Lytų, manau, būtų uždarę seriją 2-0. Manau, visai kitaip pasižiūrėtų į tą seriją. Tarkim, matėme, kai būdavo 2-0, tos komandos favoritinės išeidavo sausų rezultatų, žinai. Nu, čia visai, bet tiesiog taip, sutrumpinimas dabar atrodo daug matėmės ir gali buvo nepatenkinti tokie įdomus play-offai, kodėl čia trumpina, bet labai akivaizdu, na, jeigu reguliariam sužaidė 33 mačus ir dar atkrintamosiuose tiek turi artinu, tai jau čia sudės su tarptautiniu turnyru, tai jau turi NBA tvarkaraštį, tai gal to nereikia. Gerai, apie LKL užteks, nueikime prie Eurolygos finalo pabaigai. Eurolygos finalas, dėl trečios vietos nėra ką kalbėti, viskas labai aišku. Finalas mane nuvylė šiek tiek. Finalas labiausiai mane nuvylė Pablo Laso sprendimas neprasižinginėti. Ir kartais būna situacija, kur trenerio priimti sprendimai dar galima kvestinuoti, sakyti, na, čia galvojo taip. Tuo metu, ką Pablo Laso galvojo, tai buvo visiškas blackoutas, nežinau. Aš žaidėjo vietą, ten tarkim, vienu metu pasižiūrėjau dar tos paskutinės atakos pakartojimą. Adamas Hanga norėjo prasižinginėti, bet jiem reikia nuo suolo, kad to nedaryti. Aš Hangos vietoj būčiau prasižengęs sąmoningai. Jisai suprato, kad reikia prasižengti, bet nuo suolo jam reikia, kad nebereikia. Ir jisai tokiam confuse buvo ir jisai liktai norėjo liktai bauduoti, bet tada nusimetė kamuolį kitur. Aš Hangos vietoj būčiau prasižengęs ir po to mačiu man būtų padėkoję, manau. Tikrai nieks nebūtų apšaukęs, kad ką tu asilė čia padarei. Nes, nu, situacija visiškai. Kur logika? Tu bandai rinkti tas komandinės pražangas, nes tu jų neturi. Ir tu galiausiai neprasižengi. Ne, košmaras. Labai keista buvo, aš nesupratau, kodėl jie tai. Nu, bet čia, žinai, kita vertus Las irgi tas treneris, iš kurio galima tokių dalykų tikėtis, jisai pakankamai toks, žinai, tokie in-game sprendimai, svarbiais momentais jo tikrai nėra stiprybė. Jisai gerai paruošė komandą, mes matėme abiejuose mačo serialas, išeina su penketais, kuriais nustebino varžovus ir pasiema tas pirmasis minutės labai gerai. Čia šitame susitikime tas didelis penketukas tikrai dominavo, ypatingai Tavaresas darė, ką norėjo po krepšiu. Ir Plaisas ten buvo minkomas, traiškomas ir daromas su juo, kas tik nori. Tik vėliau Plaisas vis dėlto antroji pusė atrodė žymiai geriau gynyboj. Galbūt su kitu šiek tiek mentalitetu, gal netoks išsigandęs, gal kažkiek susitvarkė psichologiškai ir atrodo, tikrai atstovėjo šiek tiek geriau. Nadolu vėl žaidė savo krepšinį, viskas ant dviejų žaidėjų pastatyta. Larkinas, aišku, nežaidė taip gerai kaip pusfinalyje, bet yra Micičius. Atsimenam, kalbėjom prieš finalo ketvirtą, ar Micičius, koks jisai bus, kokios sportinės formos, ir nuo to labai daug priklausys. Tai irgi pripažinkit, atvažiavo pakankamai geros sportinės formos, net ir nežaidęs 3 savaitės. Taip, pusfinalyje įsibėgėjo sunkokai, nu, bet nulėmė rungtynės tritaškių. Ir geri sprendimai buvo, daugybė kamuolių išdalinta komandos draugams, tas žaidimo valdymas buvo geras, o finale vėlgi realiai toj svarbiausiai atkarpoj Micičius nuvedė komandą į titulą, nes na, Realas keitėsi ginamaisiais, Micičius žaidė tą vienas prieš vieną krepšinį iš perimetro, pritraukdavo prie savęs pagalbas, numesdavo kitiem, Plaisas labai tiko, labai jo ten tie keli metimai iš vidutinio nuotolio padėjo ir Arba Lijupą užkabindavo. Jo, Lijupą. Aš tuo metu nesupratau, kodėl Laso negražino Tavaresą. Tai jisai gražino į Tavaresą, vėliau pabandė gražinti. Vėl grįžo į tą drop gynybą su Tavaresu, bet tada, man atrodo, Micičius tritiškai pataikė grinai prieš tą gynybą jo per Tavaresą. Taip kad Micičius visą tą situaciją išsisprendė praktiškai vieną savo individualių meistriškumų. Ir reikia pripažinti, tai yra žaidėjas, kuris yra geresnis negu kad visi kiti Eurolygoje. Tiesiog jisai, žinai, kaip NBA 2K, tarkim, jeigu dėliotų overallus, tai kokie 9-8, visi kiti apie 90, žinai. Aš iš viso sakau, Nadolu turi du tokius išskirtinius perimetro žaidėjus ir to pakanka, kad jie laimėtų net ir nežaisdami kažkokio tai labai kokybiško krepšinio. Manau, nei pusfinalyje, nei finalyje nežaidė geriausio savo krepšinio, bet to pakako. Apskritai pasižiūrėjus finalę. Anadolu 23 Micičius, 19 Plaisas, 10 Larkinas, 4 Singletonas, 2 Dunstanas. Viskas. Tai yra visos komandos taškai. Taip. 58 mesti taškai. Bet finalas vyko pagal realų scenarijų. Realų reikėjo low scoring game, kaip sakant. Taip, taip. Tai buvo mažai taškų, gynybos. Bet realas pats nesusimėtė. Ir labai trūko kūrybos geresnės, man atrodo, nelgi. Taip, kūrybos trūko į žaidėjo, trūko tos kontrolės. Ir kita vertus, Realas neturėjo priešingai pusėje gynėjo, kurį galėtų atakuoti. Tai jeigu atsiminsim pusfinalį su Barcelona, ten jie sulaužė La Provitola pabaigoje. Tiek Ausė, tiek Lulos, jis stipriai labai užatakavo ir rinko taškus per La Provitola. Ir Šaras tarp kitko irgi nesodino, pasitikėjo argentiniečių, kuris ten ir klaidas darė ir nesąmonės darė. Tuo lemiamu metu, toje atkarpoje, kai jau sprendėsi rungtynių likimas.
Tai šitose rungtynėse vis dėlto Realas neturėjo ką atakuoti iš perimetro ir, ir iš esmės laikėsi per tą centrų grandį, per Tavaresą ir Poirie, kol jie rinko kamuolius polime, kol jie dominavo po krepšiais, tol Realas kontroliavo kažkiek tą polimą, kai Anadolu pavyko tą nuimti nuo jų, jie irgi gynėsi dropų, Plaisas šiek tiek jau geriau atsitvirnėjo Tavaresą, jau nebebuvo to antrų šansų tiek, viskas Realas daugiau opcijų polimą neturi ir tikrai truko perimetro, manau, kad šitas finalo ketvirtas tą ir parodė ir vis dėlto su Lulu ir Kause tu negali, aišku, jie galėjo laimėti, bet na, tikrai trūko, jeigu jie būtų turėję nors vieną šiek tiek geresnį žaidėją perimetrė, tokį patį, tarkim, Larkiną, aš manau, jie tikrai būtų čempionai. Jo, ir matėm, pusfinalėje puikiai žaidėsi Buselė 0-6 tritaškai, nemažai tų laisvų metimų nesukrito, likti ir buvo. Apskritai... Taip, laisvi tritaškai irgi, aišku, jie labai prometinėjo, atsiminkim, ypatingai rungtynių pradžioje ten galėjo pabėgti, bet labai pro šalį švaistė tas pats jie Buselė, jo ten pirmoje pusėje gal 4 prametė ir 5 tritaškius. 6,33-18%. Šiaip, taip, Anadolu laimėjo visą kitą, bet pats finalės žaidimas ir pats parodytas, na, man neįtikina, kad laimėjo stipriausia komanda Eurolygoje. Taip, gynėjo grandis, čia, žinai, kaip sako Šaras, gal mes stipresni, bet nerodim aikštelį, taip toliau. Anadolu visą sezoną tokia buvo avarinė komanda. Daugybė traumų, pasenę žaidėjai, bet all in all, turėdami du labai gerus krepšininkus, sugeba nuėti iki finalo ir laimėti tą finalą, na, stilius negražus, jiem nepalankus krepšinis, bet vis tiek sugeba įsisukti, įsivinioti ir laimėti titulą. Ten, aišku, kažkiek sėkmės, pusfinalį lemiamas metimas lėmė, finalę gal trenerio kliurka viena kita neleido, gal pratesimas būtų, gal kažkas, bet taip Anadolu laimėjo, Atamano nieks nenuteis, bet Anadolu sugebėjo laimėti Eurolygio, kurią mes liaupsinam, kokia yra stipri, kokia gera, sugebėjo laimėti nuo tokios avarinės sudėties. Jo, netikrai, abu mačiai, jie nežaidė labai gerai, tai nebuvo tas Anadolu, koks buvo pernai. Man atrodo, tą patį Atamanas kalbėjo po šitos pergalės. Taip, puikiai tu palygini pernai, Anadolu tai su Barsa finalo super buvo. Tai ne tas lygis, tai laimėjo, tai... Ta pati vos ne šešta reguliariojo sezono komandėlė laimėjo titulą. Aišku, sakau, labai daug lemia tas individualus meistriškumas ir tą mes pamatėm, kad šiuolaikiniam krepšinį reikia turėti stiprius gynėjus ir tu gali žaisti gana paprastą krepšinį, bet jie tau situacijas atrakins, jie tau tą krepšinį išspręs ir tu laimėsi. Tai Anadolu turėjo, plus jie turėjo gynybą, reikia nenuvertinti. Aš manau, kad jie vis dėlto Misičius perimetre, tas pats Bryantas labai svarbus buvo gynyboje ir polime pusnalyje labai daug davė. Manau, jie didelė dalimi išėjo į tą finalą dėl Bryanto taiklių metimų, nes aišku, Olympiakosas kaip ir ant Jameso labai konsolidavosi baudos aikštelėje ir tad Bryanto atsirasdavo laisvi metimai ir jos pataikė gerai, 16 taškų surinko, tai buvo labai svarbus ir priekiniai linijoje stiprus gynėjas Dunstonas, ilgų rankų Plaisas, ketvirti numeriai gerai ginasi Mormonas su Singletonu, su savais pliusais, Singletonas gal asmeniai gynyboje, Mormonas gal komandiniai šiek tiek. Tai gerai besignanti komanda, reikia pripažinti, kad ta sudėtis surinkta gintis ir turi du žmonės, kurie tau išsprendžia visą polimą. Paprasta filosofija ir jinai vėl suveikia. Net ir nepaisant to, kad Anadolu tikrai nežaidė gero krepšinio. Ir abiem atvejais Anadolu laimėjo X-faktoriai. Aladžia pusfinalį, finalė Tiboras Plaisas. Ir matėme, išvažiavo Šanly. Pasirodo, mes Šanly turim pas save namie, kaip yra memas. Mama nori to, mes turim namie šitą. Ne? Tai mes turim namie, mums nereikėjo jokių Petruševų, kuris absoliučiai nepasiteisino tas pirkinys. Plaisas visada buvo ir pasirodo labai gerai. Ir žiūrint toliau, Anadolu Bielaklaibano jau turi pas save komandai. Tai jau irgi, kaip ir faktas, praneša Turkas, kuris buvo pasižymėjo labiausiai mum tuo, kad apie Šaro derybas pats pirmas paskelbė ir taip toliau. Tai vadinasi, šaltiniai labai patikimėjo Turkijoje. Vilas Klaiburnas, na, nėra ko lygiai, pietau ne Kurnoslavas Simonas. Na, ir komanda, kuri turi didelį biudžetą, yra Eurolygos čempionai, jau yra pasirašiusi sutartį su žaidėjų, nepaisant to, kad jie nežino, ar Atamanas liks komandoje, ar neliks, ar liks ten Mitičius, ar neliks, žinai, kokia to komanda bus, kas jie treniruos, bet jau yra žaidėjai rašomėsi, tai dar vienas pavyzdys, norint Eurolygui kažką laimėti, tu turi atsisakyti seno modelio, kad komandas turi komplektuoti tik treneris ir jis turi nuspręsti, kuris čia žaidėjas bus, kuris nebus. Ne, reikia žmonių, reikia sporto direktorių, jie turi komplektuoti, o treneris jau turi prisitaikyti. Ir kaip matom, būna po čempioniškos komandos, dabar dauguma žaidėjo turbūt keliausia ta, na ne dauguma, tie, kurie išeis keliaus į žemesnį lygį. Kurnoslavas Simonas nori namo,
Jamesas Andersonas, nemanau, kad Euro lygoje kažkur nutūps. Klausyko, Žalgiriui Jamesas Andersonas. Nu, gal užtenka. Toliau, nežinau, ką darys su Singletonu, ką su Mormonu darys, bet akivaizdu, kad komanda gerokai atsinaujins. Ir ne, gali būti dar stipresnė. Jeigu lieka Mica, lieka Larkinas, pridė Klaiburną, jau yra... Nu, kur Simonas? Aš galvoju, kad Misičius išvažiuosia. Nebėra ką veikti Euro lygoje. Taip, taip, taip. Nebėra jau, jis viską čia laimėjo, viską pasiekė. Manau, kad NBA tikrai atsiras klubas, kuris jį matys rotacijoje. Ir išsimainys tas teisės iš Thunderių, gal net patys Thunderiai norės įsitraukti, nors ten tų gynėjų nemažai yra pas juos. Bet manau, kad Misičius kitą sezoną žais NBA. Na ką, šiaip Eurolygos sezonas baigtas, ilga kelionė buvo, daug visko buvo ir komandų pašalinimų taip toliau, tai mes apie Eurolygą dar pašnekėsim ir taip šiandien labai įsiplėtėm viešoj daly, kaip bus aišku, kokios komandos bus priimtas, kas nebus priimtas, kas kur nutūps, tai tikrai daug dėmesio skirsim. Na, o pabaigai norim pasveikinti mūsų ištikimą podcasto faną, mylėtoją, Aurimą su gimtadieniu, jo gimtadienis gegužė 26 dieną, tai nuoširdžiai sveikinam Aurimą. Sveikinam Aurimai. Aurimai, sėkmės tavo, pakelk už mūsų nealkoholinio, na, apie tavo gimtadienį pačiulbėjo Kamilė, tavo draugė, tai Kamilėj visi, kaip sakant, kreditai, tai ačiū, ačiū Aurimui, kad mus žiūri, ačiū jums visiems, kad žiūrite, prenumeruojate, spaudžiate laiką ir aišku, kad tampate remėjais, jeigu dar netapote, o kad esate remėjai, tai mes keliaujame jūsų dalį apie NBA, o kas nenori remti, užtenka viešos, tai irgi. Ačiū jums, pasimatom pas savaitės. Iki. Iki. Uniclub Casino. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.